7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. 7bet lažybos. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Vyti sveikinimai su pergalė trečiose rungtynėse finale. Kas lėmė galbūt šventos pergalės? Oi, daug atrodo per tas rungtynės įvyko ir mes pabėgom, kontroliavom ir jie grįžo. Atrodė jau kaip ir išlygino tą rezultatą, bet vėl tą charakterį parodėm. Tai kas lėmė, aš manau, mūsų, kad išlikom kartu visas 40 minučių, nesvarbu kaip sekėsi geriau, sekėsi blogiau, bet išlikom komandą, kovojam ir paprasčiausiai pavyko tą pergalę pasiekti. Antrojo kėlinio gale turėjot plus 23, bet po to po pertraukos Žalgiris grįžo su tą dvigubą energiją. Ar čia ir buvo tas energingumas esminis faktorius, kas galbūt lėmė tos slogesnį startą po pertraukos? Sakyčiau, mes kaip ir žinojom, kad jie lips ant mūsų nuo pat pradžių ir mes galbūt kažkiek nesusitvarkėm su tuo, nes tikrai ir sudėtingų tų metimų daug gavom tokių. Ir kas natūraliai gaunasi po praleistų taškų mums sunkiau užpulti ir tas spaudimas, tikrai jie gerą laiką spaudimą, kažkiek nepavyko mums to įveikti ir paprasčiausiai tai gal kažkiek emocijai pasidavėm, bet kaip sakiau, nesvarbu kaip, blogai parodėm charakterį, likom komandą ir dėl to ir švenčiam pergalę. Kaip tas sirgalių palaikymas šį vakarą apskritai arenoje? Kiek svarbu tai buvo komandai? Mūsų? Jo. Oi, tai faktas, tikrai mūsų fanai nuostabus, visada važiuoja, patys matėt, kas Vilniui dedasi, iššūkiai taip pat, girdim juos, nesvarbu, kad ir čia salėje, nežinau kiek žmonių buvo, bet apypilnė, jie ten toli, bet tikrai tą jų palaikymą jaučiam ir sunkiais momentais jie tikrai mus įkvėpia. Tai galiu pasakyti, geriausi fanai Lietuvoje be jonės ir jie tą toliau tęsia, įrodinėja. Prieš didįjį finalą daug kas sakė, kad bus tikrai Žalgirio pergalė 3-0, visiškai kitaip vyksta, ir ką galima būtų pasakyti tiem, kas taip galvoja? Aš nežinau, mes vėlgi, kaip pasakyti, nėra svarbu, koks tas rezultatas, svarbiausia, kas laimi titulą. Tai mes džiaugiamės, kad mes tikrai tą gerą kovą duodam, bet suprantam, kad čia viskas labai gali greit keistis. Tai kaip ir minėjau po pirmų rungtynių, kad turim išlikti ant žemės, tai taip ir dabar turim. Nieko dar nelaimėjom, turim išlikti, toliau dirbti sunkiai ir žiūrėsim, kas bus. Apskritai, bet tą komandos charakterį kalbant, atrodė, kad antras rungtynės jau turit savo rankas, jau atrodė, arena buvo pradėjus švęsti ir tą antrą pergalę. Pralaimėjote, buvo manančių, kad galbūt čia gali būti serijos lūžis, bet nieko panašaus, pirmą pusę plus 23 turit. Tai apskritai, kaip pavyksta išlikti, va, taip ramiai, net ir po tokių pralaimėjimų, kaip antrasis buvo? Kažkiek, sakyčiau, pažiūrėjom tas antras rungtynės, ką mes ten blogai padarėm. Tai kažkiek su treneriais apkalbėjom tą ir manau, tas šiandien padėjo, gal nesakysiu, kas būtent, bet po serijos pakalbėsim. Paprasčiausiai, aš manau, pasimokėm iš savo klaidų, nes tikrai tos rungtynės buvo, kad kiek ten buvo 7 taškai likus, ten neatsimenu kiek laiko ir kur tikrai galėjom užsidaryti. Tai tas apmaudžiausia buvo ir šiandien tiesiog išėjom, neturėdami ko praras, kovojam ir tą energiją rodėm. Trečiasis kėlinys, Žalgiris kaip ir grįžo su Francisko Ulanovo taškais, bet patys puolime atrodo stilgot labiau prieš tą agresyvų stepautą, ne? Jo, apskritai ta gynyba jų labai agresyvi, nes ir Giedraitis gerai spaudė kamuolį ir kažkiek ten jų dideli žmonės stepautuodavo ir mes tiesiog to paso artimiausiai nerasdavom ir nenubausdavom, nes prieš tokią gynybą paprasčiausiai turi nubausti 1-2 kartus, tada jie keis ir kaip minėjau, po tų sunkių įmestųjų taškų negalėjom bėgti ir tas sunkiau buvo. Ignas Sargiūnas tampa visiškų serijos X-faktorium, stebino jūs pačius toks pasirodymas finale? Ne, nestebino visiškai. Manau, tiek mes, tiek kiti žino, koks Ignas žaidėjas yra, galbūt tas sezonas jam nebuvo iš lengvųjų, nes tikrai didelė rotacija, kartais tų minučių mažai gaudavo, bet jisai rodo, dėl ko jis čia yra šitoj komandai ir rodo savo potencialą. Tikrai, sakyčiau, ryškiausiam spalvom čia, sakyčiau, kaip
tokiais sunkiais momentais neužpuolėm, tai tikrai mus patraukė, tai tikrai super šie žmonės. Dabar ketvirtadienį laukia tos rungtynės, iki titulo viena pergalė skiria, atsimenu, Giedrius Žibėnas pernai pasakojo, kad žaidėjai pamatė tą taurę įneštą į areną, visi skirtingai reagavo, kaip apskritai išlikti ant žemės, matant, kad ta taurė gali tekti tą patį vakarą ir turbūt čia pagrindinis klausimas legionieriams. Jo, manau, mes kažkiek senbuviai turim tos patirties, žinom, kad krepšinį labai greit gali viskas keistis. Kaip minėjau, nėra svarbu, ar kiek tu, ar 2 pergalės turi, ar 0, svarbiausia, kas tą 3 pergalę pasieks. Tai jo, turim supras, kad nieko nepasiekėm, paprasčiausiai išeit kitos rungtynės ir nežinom, kad tikrai bus dar sunkiau nei šiandien. Tai daryti savo darbą, rodyti energiją ir viskas. Kaip tau asmeniškai yra su jėgų dabar tuo balansu, tuo kūro baku, apie kurį Čianakas prieš tai kalbėjo apie savo komandą, nes po antrų rungtynių ir tai matėsi pas tave toks asmeninis pasėdimas, ar ne, ten fizinių jėgų klausimų? Kažkiek natūralu, ilgas sezonas, daug tų rungtynių, daug minučių, tai kažkiek jaučiasi, bet suprantam, kad finalai nėra kur taupytis. Neaišku, 1-2 rungtynės liko, tai paprasčiausiai reikia eiti Aliną, ta prasme visą save atiduoti ir tas poilsis greitai jau bus, tai paprasčiausiai eiti, atiduoti save ir viskas. Prieš kelias dienas uždaviau čia iš kitos operos klausimų šiandien vėl tos aktualios, tokios, kad LKL nori prijungti dublerių komandą tiek Žalgirio, tiek Ryto. Kaip tau skamba toks variantas ir matydamas tuos Ryto dublerius iš arti, ar jauti, kad jie galėtų konkurencingi išlikti lygoje? Sunkus klausimas, iš tikrųjų, nežinau, galvoju, kad galbūt dar to lygio tokio LKL nėra priaugę, vis tiek normalu dubleriai, bet nežinau, aišku, 8 komandos irgi nėra ta prasme didelis skaičius, tai nežinau, kiek čia tų ratų reikėtų. Tai čia tokia situacija, kad nei ten, bet turėjom šiemet irgi vieną komandą, kur nespindėjo, tai nežinau, čia LKL tokia situacija, kad nežinau, manau, ir tokiu atveju bus kažkam blogai. 7bet lažybos, 7bet. 7bet lažybos, 7bet. 7bet lažybos, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.